Na štai, 11 serija. Žiūrėsim, kas laukia mūsų šioje dėžėje. O, šitas keistas. Keptuvė. Ne. Traukta keptuvė. Na, traukiu. Padėklas. O, senoviškas su krašteliais. Dailutėm rankenėlėm. Panašu, kad sidabruotas pagal patamsėjimą. Paskui paieškosim. Bet labai senas. Ženklų. Prašau, dabar čia padėkliukai. Keramiko likto ar kas čia? Parami. Nelabai suprantu. Nu, keramiko. Gal. Nu, gal. Vis vienotė, ne? Vienotė, jo. Keturi. Keturi. Ta serija, bet kažkas nauja. Ne, čia ne ta. Ne ta? Pažiūrėk, aš tam. Jo, ne ta. Ne. Neatsimenu, kaip ten tas vadinasi. Ten Royal Borchester. Jo, o va čia kitas, bet panašus raštelis. Jis kriaušia kaip buvę. Oven? Rašo. Oven ar oven kaip ten? Nu, tiesiog, kad maistui. Cukrinyčia. Čia nuskilus, ne, priklyjuota buvo. Biški kraščiukas toks yra. Negavęs glazūros. Bet senutė atrodo pagal visą apdirbimą. Ir dar vienas kaip požymis senumo, tai yra va tas apsitrinimas dugno. Va čia būtent apsitrinė senas dugno. Jo, jo, matas tas. Nu, kas čia? Dukas. Čia tas... Ai, tas tokias keramiko švenkis. Iron stone. Čia tas akmuo toks tai. Den, bet kaip čia tas... Labai, labai jaukus jie, labai tokie švelnučiai. Gerai išlaiko šilumą. Dar vienas, ane? Be rankenėlės šitas. Ai, čia toksai. A kas pagaminės nėra? Den, bet tokie tokie. Tokie, nu, toks lėkštas mes turėjome. Žiūrėk, kaliošas. Botas. Nu, ne, ne kaliošas, botas jau. Jo, Ansley firmas, oi, kaip įdomu. Nu, čia gal lėkštutės prie tų podėliukų. Ne, kažkas kita. Lėkštutės, jau. Bet ne prie to, aš gal prie tų podėlių. Ne. Mėlis raštelis, gėlės, taip fainai. Borchester, jau. Trys. Labai gražu. Kažkas didelis daiktas. Didelė lėkštė. O, jo, jo, gražuolė. Nu, klausy, kokia graži. Labai. Labai graži. Tikrai. Ir jis senoviška. Čia, aišku, pal pasižiūrim, ačiū štampą. Pagal piešinį tai tikrai atrodo. Delf? O, tai čia Delf, žinai, Danai. Olan. Danai ir Olandai, aš dabar nebežinau. Bet labai gražu. Faina graži labai. Čia bus prie tų lėkštų, čia kažkas tai. Kažkoks podėliukas. Akurat. Fainuolis. Nu va, labai gražu. Gerai krivinuota. Nu va. O, kokia kitė. Graži. Graži. Čia padažinės lėkštutė greičiausiai. Turbūt. Gal rasim. Būtent šitų. O, kiek jau čia matau. Visi. Keturis. Jo, labai gražas. Ir paauksuota, ir labai gražas tikrai. Padelėtų. Prašau. Pripakuotas. Didenybė. Labai nuostabus. Ir daug telpa. Trys jau. Ir darbus, matau. Panašu, kad darbus. Ar kitoks? Tas pats? Tas pats.
šonu. Taip, keturi jau. Nu va, jau visai neblogai. O, tokia. Malinukai. Rankom. Bet šitį labai, labai mėly, nes tokia ir nesunkia. Jinai. Va, būtent, kad rankom išpiešto, toks retro, retro stiliukas. Bet gal čia kaip valdenas? Nu. Ar tu galvojai susigerti? Nežinau, kaip jie panaudo. Žiūrėk, dar keturios lėkštutės, tos pačios pėlės. Nu, kiek daug, matai. Tai aš tu gal nedėsiu čia. Oi, kas yra? Oi, ai, ai. Žiemo gėlės. Nu, pasakai. Čia turi nuskilimą. Nedidelė, nu, bet jau koks. Atsip pažiūrėk, kas ten. Gražybė kokia. Nu. Atrodo, kad senas ženklas, bet tiksi nežinau. Bet senas, jisai matosi pagal štampą pagal. Bet jau gražutis labai. Nu, ir bazelė labai gražiai. Aha. Prašau. Ir... Tokia floristinė. Ir su dar to gėlėm tminais. Labai. Čia irgi, man atrodo, tokia serija pas vis buvo, kas tam padėkliu. Ne, forma kėpimo. Geras, paimėti. Gerai, užsikemšantis, puikus. Čia geras. Dėžutė, kažkas įdomus. Kas yra? Nežinau. Palauk, ir jie, ai, va, šaukštelis. Rožė mėlyna. Servetėlė. Bet čia kaip ir... Ai, čia toks podukas? Retro. Žiūrėk, su rankenėlė jisai. Bet pabandyk ištraukti, įdomu. Va, koks tai grožis. Ant servetėlės, reiškia, dedasi. Nu, pirmą kartą tokį matau tikrai. Čia šaukštelis. Kažkoks jo toksai. Įdomus. Čia kaip ir dovana kažkam gali būti. Draugelis, rožė. Nu, kadangi su dėlžutė, jo. Tokia pat antra. Na, tai gal čia ir taurės klausyk? Gal, tada dviesi gerti. Nu, nes. Tokiam kantri stiliui žinai. Alu kokia. Ar gira? Nu, galim ir alu. Kas čia pajėga? Lapas. Lapas su burbuliukais visas. Labai gražus. Irgi senas matosi pagal tą patiną vadinamą. 12 svarų. Ne tiek daug liko. Liko kažkoks... Padėklas. Ai, va, irgi iš tos serijos. Portui. Čia, ai, kaip padėklas, jo. Nu, čia, žinai, įdomiai taip. Jo, gražu, koks gražus kraštelis gausis. Čia vilau lėkštės, ne? Bet tas pats dydis liktai. Man atrodo, jo. Jeigu neklysti, lygiai. Tai bus ten tada, ten dabar ten. Bet čia mijotas, ten liktai ne mijota buvo. Jo. Nu, jos skiriasi biškai kokybė tas. Bet šis tvarkingas labai. Čia yra 2, 3, 4. O su šita 5, ar ne? Ne, su šita man 4. Mano, tai 4. Nu va, paskutinis kas čia liko. Čia... Vaza, ar tas vasotis? Tai vaza. Vyną įpilti. Ir gerti iš tų taurių. Nors, žinai, aš kaip vazą naudočiau, aš ir labai graži vaza. Mano steri. Bet čia tik kaip komplektas visi. Nu va, šita dėžė tokia nedidukė, kad per daug jūsų nenuvargint. Bet daikteliai tikrai labai gražus. Ypač šitas žemogėlės pasakiškas.